Juozas Tumas Vaižgantas – realizmo krypties rašytojas. Gimęs 1869 metais Malaišių kaime Rokiškio apskrityje ūkininko šeimoje. Per dvejus metus baigęs pradžios mokyklą Vaižgantas įstojo į Daugpilio gimnaziją. Gimnazijos metais jo tautinę sąmonę ugdė Aušra, o rusų klasikų literatūrą skatino literatūriniam darbui. Baigęs gimnaziją, įstojo į Kauno kunigų seminariją, kur dalyvavo lietuvių klierikų patriotų slaptoje Lietuvos mylėtojų draugijoje, Švento Kazimiero draugijoje. Taip pat pradėjo literatūrinį darbą. Baigė seminariją ir buvo išventintas kunigu. Vaižgantas nesykė buvo perkeltas iš vieno miestelio į kitą, tačiau šalia bažnyčios gyvenimo jis taip pat vykdė ir patriotinę redakcinę veiklą. Pavyzdžiui, atvykęs į Mosėdį, Vaižgantas pradėjo patriotinę veiklą, būdamas vienas iš tėvynės sargo organizatorių, redaktorių ir platintojų. Persikėlęs į Kulius, pradėjo leisti žurnalą inteligentams. Vis dėlto Micaičiuose Vaižganto veiklos prieštarautojai apskundė rašytoją dvasiniai vyresnybei. Dėl šios priežasties jam buvo uždrausta rašyti į laikraščius be vyskupų leidimo. Tačiau, kai buvo iškeltas į Vadarkelius, Vaižgantas sulaukė lietuvių spaudos grąžinimo. Taigi, jis dalyvavo Vilniaus Seime, kūrė lietuviškas mokyklas, organizavo lietuvišką Valsčiaus savivaldybę. Vaižgantas taip pat dirbo redakcijose, užsiėmė literatūriniais darbais, buvo išvykęs į Ameriką, o grįžęs parašė knygą apie emigrantų gyvenimą. 1914 metais buvo atleistas iš klebono pareigų, tad išvykęs į Rygą dirbo redakcijoje, gavo pakvietimą į Petrapilį, į centrinį lietuvių komitetą nukentėjusiems nuo karo šelpti. Petrapilyje įsijungė ir į politinę veiklą, įkūrė Tautos pažangos partiją, dalyvavo Petrapilio lietuvių seime, Pasaulio lietuvių konferencijoje Stokholme. Po 4 metų grįžo į Lietuvą, Vilniuje įsijungė į lietuvių komitetą nukentėjusiems nuo karo šelpti, redagavo Lietuvos aidą, pradėjo leisti laikraštį Nepriklausoma Lietuva. Vėliau Kaune buvo paskirtas Vytauto didžiojo bažnyčios rektoriumi. Universitete dėstė lietuvių literatūros istorijos paskaitas. Jam buvo suteiktas garbės daktaro laipsnis. Dėdės ir dėdienės. Vaižgantas apysaką parašė jau turėdamas nemažą kūrybinio darbo patirtį. Vaizduojamasis laikotarpis nukelia skaitytoją į baudžiavos pabaigą. Kūrinio centre – žmogus, atskleidžiamas jo charakteris, ryšys su gamta, pasauliu. Kūrinyje išlaikytas vientisas pasakojimo ritmas. Jis parašytas tarsi vienu atsikvėpimu. Dėdės ir dėdienės – tai negiminystės ryšius rodančios sąvokos. Dėdės – tai tarpinis asmuo tarp šeimos nario ir samdinio. Kaip Mykoliukas, kuris šypsosi, rodos yra laimingas. Tačiau šypsosi Mykoliukas ne šiam pasauliui, nes kągi jam veikti šiame pasaulyje, kuris toks jam nedraugiškas. Mykoliukas susitaikė su šio gyvenimo našta. Jis pamažu virto dėde, dvare lažą atlieka, namie berną atstoja. Tuo ir ypatinga šis personažas, jis kinta visos apysakos metu. Yra juntamas ypatingas veikėjo ryšys su gamta, tai atsiskleidžia per paprasčiausią jo grojamą melodiją smuiku. Smuikas veikėjui taip pat padėjo užmiršti patiriamą vargą, pasaulio kančią, nelaimingą meilę. Ta meilė tyra, švelni, tačiau supranta, kad Severiutės neves, nes ateitis jiems laimės nežadėjo. Per Severiutės vestuves Mykoliukas paskutinį kartą griežė savo melodiją tol, kol nutrūko stygos, po to daugiau nepalėtė smuiko. O Severiutė jį kupina jaunystės žavesio, švelnumo. Mykoliukas Severiją myli ir ji jam neberinka, tačiau ji jo atsižada, pasirinkdama Dijūno Rapolą. Ji žinojo, kad Mykoliukas, būdamas tik dėdė, neturi savo kampo ir negalės suteikti jam prieglobšio. Vis dėlto ir Severija aplanko liūdnas dienas pabaudžiavos panaikinimo.